štai, buitekas pas mane, plogas susimontavau, elektronika kraunasi, saulė plieskia. Tai kaip ir žadėjau, šiandien padarysiu klausimus atsakymus. Dar su ratu nesiplaukiojau. Dabar viską imsiu iš paskutinio vlogo, ką rasiu kokius klausimus, tuos ir kažką atsakysiu. Dar keletą klausimų yra iš senesnių vlogų, tai atsimenu. Na, čia kaip visą laiką lietuvių bruožas apie vagystės, jeigu apvoktų, ką daryčiau, bla bla bla. Tai aš negatyvo nelabai atsakinėsiu, nelabai man yra noro. Nu va, klausimas polsio dienai iš Gražvido. Ar įsivaizduotum save tolimesnėje ateityje lietuviško Bear Grylls rolėje? Tai yra organizuoti ekstremalias keliones, turėti savo TV, laidą, prekinį ženklą ir panašiai. Aš tai mano tikslas prekinis ženklas aš pats, savo vardą kelti kaip keliautojo Lietuvos rinkoje. Tai manau, man tas sekasi visai neblogai. Laida, televizija, per jėgą eiti teliką kažkaip nesinori, ves laidų nesinori. Nežinau, aš vis tiek labiau vertinu socialinę mediją. Labiausiai vertinu YouTube'ą iš tų visų platformų, iš Instagram'o, TikTok'o, Instagram'o, Facebook'o, nu žodžiu. Man YouTube'as kažkaip yra aukščiausiai karteliai. Aš kažkaip jį daugiausiai ir orientuojuosi, tai. Ar kažkaip čia su Bear Grylls'u save lyginti, manau, čia skirtingi dalykai. Jisai daugiau žinių turi visakame. Pas mane žinių mažiau, bet pas mane gal iššūkiai didesnė kažkokie. Tai į Bear Grylls'ą nesilyginu. Aš noriu būti Aurimu Valujevičium. Ar galėtum kelionės pabaigoje sukurti video maždaug kiek kas kainavo, kokie keblumai plaukiant per sienas, ko pasisaugoti ir panašiai? Na tai jeigu jūs mane žiūrite daily, tai turbūt jau viską ir tai patys žinote, bet manau, gal toksai video visai būtų naudingas tie, kurie žiūri kas kelis video, arba visiškai šviežiai atėjo auditorija, kur nieko dar nežino, tai gal tokio reikės padaryti po kelionės. Taip pat klausimas dėl grįžimo. Man labai įdomu, kaip tu grįši, ar tave kažkas parveš nuo Juodosios jūros, ar tu vėl plauksi atgal. Jo, dėl grįžimų yra tokių kabliukų, vien dėl to, kad ta žmogus arba kompanija, kuri atvažiuos manęs pasimti nuo Juodosios jūros, ir tai nesvarbu turbūt, ar tai būtų Ukraina, ar Rumunija, grįžtant ant Lietuvos sienos, vis tiek čiups, bet kokiu atveju manau, ir teks karantinuotis 2 savaites. Nu, aš taip manau, kad per ateinančius 2 mėnesius nelabai pasikeis situacija, tai reikės karantinuotis ne tik man, bet ir tam vairuotojui. Tai va vėlgi, ar kažkuris mano draugas pasiryš tam, bus matyt. Dar kol kas planavimo grįžimo atgal nesidėlioju. Čia toks klausimas, ne klausimas, bet šitą noriu kaip youtuberis pasakyti. Kam daryti tą prenumeratą, jei jungi YouTube ir taip pasirodo naujas tavo video? Tai aš labai čia gražiai atkomentavau, kad nušluoti kitus influencerius, kurie reklamuoja liekninančias arbatas. Tai mane geriau pakelkit aukščiau ties prenumeratų skaičium, tai bent tiems va, nosi nušluostysiu, kur bim-bim, bam-bum ir pirkit arbatas. Klausimas, nebaisu ir nuo baidarės droną kelti. Deja, nuo baidarės nekėliau nei karto, man atrodos. Visą laiką sustoju krante, pasikeliu droną, nuskrendu su dronu į upės vidurį, jį ten taip ir pastatau, tada aš pats greitai prirkluoju iki upės vidurio, ir tada jau prasideda žaidimas, prasideda ir klaimas, ten funkcijos sustatymas, kad dronas mane sektų ir panašiai, ir visa kita kame. Tai labai džiaugiuosi iš tiesų dronu, nes mane tikrai tenkina jo baterija. Baterija, jeigu tokiu, nu va, kaip tokiu va oru, štilius, 1/2 valandos galima ramiai skraidyti. Tai yra tikrai nežvėriškai, žvėriškai daug. Tai ir 2, tai
tuo mane ir nustebino, kad nes mano senesnis, Jairas pirmas, 17 minučių. O tu, kai esi 600 metrų upėje, tai žinokit, tos minutės taip kapsi, kol tu čia nuplauki, ten nuplauki, čia nuplauki, kažką dar pasimaiga neapso, žiūriu, kad tau jau reikia varyti į krantą ir pakuo droną, nes tuo jisai leisės ant vandens. Tai kai turi 30 minučių, tai pakankamai ramiai savo vieną kokį kilometrą prasirikluoji, prasiskraidai su dronu, gražiai grįžti į krantą, nusileidi tu jį į rankas ir viskas. Tai jo, kažkaip iš upės nei kylau, nei leidausi. Per daug rizikos. Tai va, o kas dar masto apie drono pirkimą, tai gali pas mano remėjus užsukti Orlovis LT. Turi platų pasirinkimą, nuo tų pigiausių, ką aš visą laiką rekomenduoju, tai DJI Mavic Mini. Tai kombo versija 4-500 eurų, bet tai yra, sakyčiau, kaip mėgėjui, profesionaliai mėgėjui, tai yra pati pigiausia ir geriausia versija. Tie 4-500 eurų. Nes pirkt kažką pigesnio dar ir kitų brandų, ne DJI, nu, rizikuojate, kad tai gali būti pirmas ir paskutinis jūsų drono pakilimas. Ir aš visą laiką žmonėms akcentuoju, kad, nu, vis tiek, tai yra nemaži pinigai ir pirkti tam tik kaip žaisliuką, tai paskaičiuokit, ar tikrai apsimoka. Klausimas, kaip su patogumu baidarėje subinė netbuko? Ne, netbuko, jeigu plaukčiau be gelbimus ir lemenės, kuri yra po mano subinė, tada atbuktų. Bet kadangi aš plaukiu su ja, jinai taip minkštai ten guli ant tos sėdynės, tai jokių problemų, jokių problemų. O žmonės nesako, kad tu ateini su šlapiais batais. Jo, čia šitas buvo tokia man irgi dilema, kaip čia atrodysiu, kai aš ateinu ne tik su šlapiais, bet ir su tokiais moliais ant batų, išterlinu grindis. Kartais tai būna, kartais ne. Bet kažkaip niekas kol kas nieko nesakė. Man pačiam nelabai patogu, tai visą laiką stengiuosi jau kažkokia, jeigu patalpą einu, tai jau toj upėje atplauto savo sandalus, nes ir šlapi, ir moliuoti, žodžiu. Kaip matai savo ateitį, ar galvoji ir ateityje veikti kažką panašaus? Ir dar klausimas, kodėl nevažiuoju apsidaryti po miesto centrus su viešuoju transportu? Dėl laiko stokos. Ateity tai tikrai planuoju ne vieną dar kelionę, didelę kelionę, tiek baidarę, tiek dviračių, tai tikrai bus to kontento, bus tų kelionių. O dėl viešo transporto po miestus, nu tai visų pirma man reikia baidarę kažkur palikti. Visų antra, nežinau, aš kažkaip nemėgėjęs lysti tuos viešus transportus svetimą mieste, man kažkaip smagiau pėstute viską peiti. Tada, žinai, tikrai ką praėjai, ką pamatėjai ir lengviau kelią susirast atgal iki baidarės. Kiek kilometrų maždaug nuplauki per dieną? Nu, sakyčiau, tarp 30 ir 40. Audriaus klausimas, kiek jau maždaug palengvėjo baidarė nuo kelionės pradžios ir ar dar daug yra likę maisto iš Lietuvos? Ir ar vis dar filtruoji Dunojaus vandenį, jei ne, tai kada nustoji tai daryti? Audriau... maisto iš Lietuvos. Jo, dar man atrodo, gal turiu riešutų nemažai. Riešutų, biški batonėlių ir viskas iš Lietuvos tiek. Nes ten guli, nevalgau, stovi. O Dunoj nustovi filtruoti. Nežinau, dar kokias porą savaičių, pirmųjų porą savaičių dar filtravau karts nuo karto. Dabar jau nebefiltruoju. Kažkaip nežinau, nelabai jau norisi filtruoti. Gal ir nieko, gal ir išfiltruotų, bet susirandi tą vandens ir taip. Kaip pačiam laikas eina, jaučias, kad pusę kelių įveikiai. Edvinai... Ne, kažkaip atrodo, kad vakar išplaukiau. Kad vakar Lukas mane atvežė su fūra į Donaušingen ir pradėjo irkluoti. Dabar, kai pažiūri, ta diena taip greitai pradėjo irkluoti, jau 7 vakaro, vėl sto, vėl pradėjo irkluoti. Va tai va. Ir kai pagalvoju, kad va, tuo už kelių dienų bus 2 mėnesiai keliavimo, tai kažkaip žiauri pralėkė tas laikas. Bet kai pasižiūriu vlogus, o pagalvoju, čia visai taip normaliai pavariau. Kol čia nais rankinėjasi tas klausimus, aš prieš kelias dienas pastebėjau, kad pas mane stoge yra skylė.
negerai. Kaip jinai pasidaro, net neįsivaizduoju. Nu, reik lopit. Paskui bus problemų čia, kai pradės man tikėt vanduo. Nu ką, traukiam tada rinkinuką. Turiu du šiaip rinkinius. Kažkuris vienas pilnesnis, kitas mažiau pilnas. Nes jau čia nais pas mane buvo Vokietijoje lopita dugnas. Nu, Skandinavijos kelioniai. Dabar va stogas. Paruošim lopus. Nu štai užklievau. Jūs turbūt klausėt po paraliai Saulį, kodėl tu klievai iš apačios, ne iš viršaus. Yra tam priežastis. Aš nenoriu sugadinti palapinės to autentiško nublukimo. Nes jeigu aš čia dabar užklijuosiu šviežiai tą švarų gražų lopą, matysis ant kiek yra nublukusi mano palapinė. Dabar gal sunkiau matosi, bet žinokit, belė kokia nublukusi. Ir noriu aš po kelionės jau šitos nulėkti Husky ir pastatyti naują šitą Extreme Flame 2 palapinę ir šalia pastatyti savo šitą. Ir pažiūrėti, kiek yra jinai šviesi. Ir jeigu aš užkliuosiu, nebus to estetinio vaizdo. Nu, aš žiūrėsiu, jeigu jau matysiu, kad čia vanduo prabėga per tą skilutę ir tas lopas ten nelaiko iš apačios, tada ant viršaus dėsiu, ką darysit. Bet aš manau, bus gerai čia laikys. Maža skilutė, plus čia nais būna tas įtempimas, tai geras nutekėjimas greitas. Tai jo, dėl to klievau iš vidaus. Aš taip bimbalį, tai žiaurus. Kodėl būtent SOS vaikų kaimai nusprendė paskirti dalį pinigų? Pirmas variantas buvo skirti vaikams sergantiems onkologinėms ligomis. Tai parašiau ligoniniai, laiško laukiau atsakymo 2 savaitės ir finalė atrašė, kad jie nepriima paramos, nes ten kažkaip jau įstatymiškai jie nebegali priimti. Nu gerai, galvoju, tada pradėjau vėl domėtis, kas čia kaip ir SOS vaikų kaimai, kiek iš kitų rekomendacijų girdėjau, kad nu tokia rimčiausia organizacija, tai taip ir nusprendžiau. Labas, norėjau paklausti, ar turiu kokią naują kelionę, kurią nori įgyvendinti. Tai aš turiu daug kelionių, kuriuos noriu įgyvendinti. Tai jeigu keletą iš jų, tai yra noriu apvažiuoti dviračio Australiją, kas būtų apie 17 tūkstančių kilometrų. Tai čia tokia middle kelionė. Noriu šiaurės polių pasiekti, pietų polius tai nepasieksiu, bet Antarktidą irgi noriu aplankyti, Afrikos dviračių noriu pakeliauti, gal ne per visą važiuot, bet kažkurias valstybės aplankyti va noriu. Yra tų planų tikrai ne viena, daug ką slepiu, daug ko nesakau, tiesiog nemėgstu labai taip viešai sakyti, nes visgi didelės kelionės, daug planavimo, daug reikalų ir niekad nežinai, kaip kas pasisuks, todėl iš anksto nelabai ir pasakoju tokius dalykus. Ar irkluodamas klausaisi muzikos ir audio knygų?
Na, jeigu kalbant apie mano internetą, kol kas jisai yra geras, bet aš gavau žinutę, kaip mano pasibaigs internetas. 1 gigabaito kaina bus 7,5 euro Serbijoje. 7,5 euro už gigą. Tai dabar iš tiesų iki Belgrado vengiu skambučių su draugais, niekam neskambinu, kad taupyti internetą ir YouTube'ai. Ta prasme, nieko nei klausausi, nei labai žiūriu, kad irgi taupyti internetą, kad datemti iki Belgrado, manau, turėčiau datemti, o Belgrade bandyti susirasti kokią vietinę kortelę, serbų kortelę, papildymą, kad bent Serbijai užtektų. Ir tada reikės, manau, kažką Rumunijos arba Bulgarijos ieškoti kortelės irgi. Nes žinau, šitose šalyse tie pripeidai kardai yra pigesni su neblogais visai planais, tai reikės savo pasidomėti. Tai atsakymas tikrai ne. Tikrai audio knygų neklausau, nežiūriu ir muzikos, jei klausau, tai labai retai. O tu jūrą neapsiversi su šita baidarė? Taip, aš turiu planą dar truputį pairkluoti jūrą apie 10 km. Nes man reikės iki to švyturio dasigauti, bet lauksiu gero oro. Oras turės būti nuo žemyno, tada nebus bangų ir tada prairkluosiu. Jeigu bus bangos, tikrai neirkluosiu, lauksiu, laiko turiu, reikės išlaukti gero oro. Kaip kelieniai laikosi, atsigausi kitai kelionė su dviračiu, Modestas. Jo, tai kitai kelionė su dviračiu reikės tikrai padirbti su keliais, su kelieniais, nežinau net kaip tarti. Nes dar yra tas toksai kažkoks diskomfortas likęs nuo Skandinavijos kelionės, tai su Aivaru savo treneriu padirbėsim, dar kinesterapeutai ir panašiai reikės praeiti mažu. Šiaip apskritai po kelionės noriu rimtai įsitirti savo sveikatą, savo pasižiūrėti trūkumus, kas gerai, kas negerai. Tai o su keliais jo reikės padirbėti, sustiprintas kojas iš visus raumeninus, ne tik keturgalvių, kuris dabar pas mane yra užpompuotas. Nes, nu visgi, mano kelionės reikalauja tų resursų, išsunkia tiek fiziškai, audinius, sąnarius, kremzlės, sausgyslės, nu tu visas iš dalies dirbi, tai sveikata čia šitose kelionėse yra tikrai žiauriai svarbus dalykas, turi gerai jaustis, tai todėl po kelionės norėjosi rimtai atsistatyti, tai stengsiuos vaikį naujų metų, tai tikrai skirti savo laiko. Jokių vitaminų negeri, visgi yra krūvis kūnui, geriu vitaminus, juk rodžiau jums, kai gavau Regensburgė, ten tą visą papildų rinkinuką, tai aš juos geriu. Ar negalvoju įsimontuoti vairo į baidarę, labai patogus daiktas keliaujant. Taip, Žilvinai, žinau šitą dalyką, bet aš jau tiesiog fiziškai nebespėjau jo įsimontuoti pas save baidarį prieš kelionę. Tai taip ir liko šitas klausimas toksai nedaspręstas, neišspręstas. Bet, nu, ką padarysi? Next time. Nu ir viskas iš paskutinio vlogo klausimų, bet taip pat atsimenu klausimų nemažai gaudavau iš jūsų dėl erkių. Tai aš pirmą skiepą gavau, nežinau, turbūt jau seniau negu kai kuriems iš jūsų metų. Mano pirmas skiepas buvo 1995-aisiais. Aš 94-ųjų gimimo, tai jau vienerių metukų mane paskiepijo ir skiepijosi visada, tai man dabar tas skiepas tik kas 5 metai eina. Mano visa šeima skiepijasi, tai dėl erkinio encefalito ramus. O šiaip, kas liečia erkės, tai šitoj kelionė tik tais vieną erkę turėjau. Buvo įsisegus, išsisukau. Ir vieną erkę ropojo. Tai va, tiek yra per beveik 2 mėnesius keliavimo. Tai nežinau, kažkaip nors yra šinais visą laiką tarp tų lapų, žolių, džiunglių. Bet erkių nelabai. Nežinau, mes kaip pripratę ten sodosi, ten po kiekvieno kelionį, ten po 5 išsirenki, dar kažkiek, tai man tos erkės, tai dar plius kaip pasiskiepijas, tai iš viso. Ir taip pat gavau klausimą dėl irklo. Nu dabar irklos baidariai, tai Bračo firma, Kaune gamina juos ir vieną geriausių brandų man rekomendavo ir šiaip kiek kiti irkluotojai sakė, tikrai geri irklai šitie Bračo. Ir pas mane 60% yra karbonas. Galima pirkti ir 100% karbono, bet nu jau ten labiau gal sportininkam
žodžiu, profom. O man kaip mėgėjų, tai šiam procentu pilnai užtenka, irklas lengvas, išsidalina į dvi dalis, tai lengva transportuoti. O svoris, lyginant su tais standartiniais Vista irklais, kur jūs gaunate, kai irkluojate įsinomavę baidarę, tai nėra ką lyginti. Nėra ką lyginti svoriu, komfortu, patogumu, tai kaina, nes šitos Vista kainos naudotos 2-300 eurų, nu tai va, irklas 150. Bet irklo tikrai žiauri patenkintas, tai va, jisai pas mane jau pasikabins ant sienos, kai grįšiu Kauną į namus. Va, jeigu šitą segą, tai jau bus reikalų. Die!